Kas yra egzorcizmas? Egzorcizmas yra malda. Tai katalikų bažnyčios nustatyta malda, kurią meldžiamasi, siekiant išlaisvinti žmogų nuo piktosios dvasios. Iš tikrųjų, yra apeigynas. Nustatytos maldos, vis patvirtintos, iš tikrųjų, ne tik kad vyskupų, bet patvirtinos, aiškiai, apaštalų sostų. Yra sakramentalija, jeigu taip žiūrėt dogmatiškai, tai yra ne sakramentas, bet sakramentalija. Tai specialios tos maldos, ten nieko, jeigu taip žiūrėt, turinio atžvilgių nieko ypatingo tokio nėra. Yra surinktos psalmės, yra švento rašto skaitiniai ir yra kreipiniai į Dievą, kreipiniai į šventą arkangelą Mykolą ir įsakomoji malda, liepiant piktai dvasiai iš žmogaus arba iš vietos pasišalinti. Na va, tai taip trumpai, kas yra egzorcizmas. Tai nėra kažkokia magija, kaip kartais žmonės įsivaizduoja, arba kažkas tai tokio ypatingo, nes kai kas, aišku, prisižiūri tų kokių ten filmų, žodžiu, medijų įvairiausiai prisižiūri ir ten jau kažin ką įsivaizduoja, nes piktosios dvasios apraiškos, tai jos gali būti labai įvairios ir pasireiškimai, ir gali būti regimi, ir neregimi, ir, žodžiu, visa tokia gama gali būti įvairiausių dalykų, taip kad čia. Bet reikia labai paprastai ir žiūrėti visiškai kitaip, ta prasme, nu, labai ramiai, blaiviai ir su didžiuliu tikėjimu. Taip, Jėzus Kristus mūsų viešpas tikrai paliko savo bažnyčiai galią, kaip jis ir sakė, aš jums duodu galią, aiškiai, mindžioti gyvatės, skorpionus ir visokias kitokias blogybės, ką mes ir psalmėse randame, iš tikrųjų, ir Jėzus tas kalbėjimas, kad tikrai jums duodu galią, tai ta galia tikrai yra bažnyčiui, ta galia palikta iš tikrųjų vyskupam, nes vyskupai yra apaštalų įpėdiniai, o vyskupai, kadangi jie turi daug darbo, tai ta galia tiesiog kunigystės pagrindu, nes kunigas yra vyskupo bendradarbis. Taigi šventimo pagrindu, šventimo tą galę deleguoja kunigui, kad jisai melstųsi egzorcizmo maldą. Taip, dabar koks skirtumas tarp egzorcizmo ir paprastos maldos? Iš tikrųjų, taip, yra skirtumas keleriopas. Pirmas dalykas, kad tai yra deleguota malda. Tai yra malda, kuri vyksta būtent vyskupo įgaliojimo, vyskupo siuntimu. Tai yra bažnyčios malda, tai nėra privati malda. Nes jeigu šiaip gali žmogus melstis įvairiom privačiom maldom, tai čia yra skirtumas, autoriteto skirtumas. Kunigas ne savo iniciatyvą tą daro ir ne savo kažkokią tai tik tai krikščionišką galę, kaip kartais sakysim, mėgsta tikintieji, sako, štai aš esu pakrikštytas, turiu šventą dvasę ir tą galę aš čia meldžiuosi. Tuo tarpu čia jau nebe ta bendraja kunigystė yra vadovaujamas ir net ne tik kunigo kunigystės galia vadovaujamas, bet vadovaujamas vyskupo siuntimu, vyskupo autoritetu, nes vyskupas yra, kaip jau minėjau, tikrasis apaštalų įpėdinis. Ir vyskupai visi vienybėj sudaro visą tą vyskupų kolegiją. Iš tikrųjų, tai apaštališka deleguota malda, tai skiriasi jos visiškai statusas, tai yra kunigas veikia vienybėje su vyskupu. Tai reiškia, veikia su visa bažnyčia, per vyskupą veikia iš tikrųjų vienybėje su popiežium, veikia iš tikrųjų vienybėje su mūsų viešpačiu Jėzumi Kristumi. Tai šitoje vietoje labai saugu yra, kad kunigas ne savo kažkokio šventumo veikia, bet veikia iš tikrųjų pas Jėzus Kristus, veikia už jo ir bažnyčia. Būtent bažnyčios čia yra autoritetas, bažnyčios malda veikiama. Na, ir tokiu būdu, štai, tas autoriteto tikrumas, jisai ir saugo, ir veikia, ir veda. Ir todėl, aiškiai, visiškai kita, sakykime, na, lygmo, aiškiai, tos maldos yra. Čia tokia, na, gal net sakytume, papildymas ar priešprieša su tais, kurie kartais tiesiog nori taip lengvai sakyti, kad štai tik tai tikėjimas išgelbė, tai čia šitai vietoj ne tik tikėjimas. Reikia, žinoma, tikėjimo, čia yra sakramentaliai. Aišku, reiktų ir kunigo šventumo, bet jau čia, kaip sakyt, kaip na, priklauso nuo žmogaus gyvenimo ir nuo mūsų visų, mes tik tai žmonės esame, norėtųsi būti labai šventu, bet yra kaip yra. Tai šito vietoje iš tikrųjų pagrindinis dėmo yra tas vyskupo siuntimas, vyskupo delegavimo, vyskupo tas delega, sakykime, šitai kunigui suteikta, kad jisai veiktų bažnyčios vardu vienybė su vyskupu.